pietūs. Sveiki visi, turime ketvirtadienį, 12 valanda, ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas ir kada šiandien su manim labai aktualia tema vyrams, tai yra kostiumų tema ir atvyko Rūta Žalinekaitė, tavo kostiumas vadovė. Tai ačiū Rūta, kad atvykai. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Jo, tai aktuali tema iš tikrųjų, daug žmonių dėvi kostiumus, nežino iš kur jie atsiranda, kaip jie pasisiuva ir panašiai. Tai kodėl vyrai ateina pas jumis siūtis kostiumų? Nu, turbūt dažniausiai tai ateina, kaip jiems reikia kostiumų. Kokios nors vestuvės, jų ar jų vaikų, ar tiesiog, kad nori turėti vieną kostiumą, su kuriuo galėtų eiti visur visom progom. Bet čia klausimas, ar visi vyrai nori turėti kostiumą, kur galėtų eiti visom progom? Nu, yra, ypač va, COVID-as pakoregavo, kad va, tų kostiumų reikia mažiau, švarkų gal daugiau dabar reiktų, bet turbūt gal net dažniau jos ir žmonos atsiunčia pas mane. Atveda? Atveda, arba sako, tau ten reikia nueit, va, pasiskambink, bet dažniausiai atlydi, kaip aš sakau, gyvenimo būdos tyriaus ir viso kito vadybininkės. Supratau. COVID-as. Kaip COVID-as pakeitė kostiumų dėvėjimą? Nu, labai pakeitėma, ir net ateina ir tie patys advokatai, kur atrodo, vat, jų kasdieninis rūbas buvo iki COVID-o kostiumai, tai sako, nu, man kostiumų praktiškai nereikia. Sako, jeigu einu teismą, einu su mantija viršaus, o šiaip, sako, irgi jau darbe, sako, nu, retais atvejais net ir švarką deduosi, nu, tai va taip, tiesiog pas kurios susiformavęs įprotis, vat, ir tas geras jausmas su geru švarku ar su geru kostiumu, tai va tie dar, vat, ir pasisiūna, bet kiti tai jau taip mažokai. Tai ar pasikeitė, pavyzdžiui, kad kadangi atsirado online bendravimas, tai yra tiesiog, kad reikia švarko, bet nereikia kelnių? Taip, arba reikia marškinių tik tai. Marškinių? Taip. Ir marškinių siuvot? Taip, ir marškinių siuvom tuo pačiu mytime žabudu, taip. Supratau. MTM, mes prieš laidą kalbėjome apie tokį terminą, gal galite išskleisti? MTM tai yra made to measure, pagaminta pagal išmatavimą. Principas jau yra toks, kad siūnama vis tiek nuo konvejerio. Taip pat kaip ir masinė gamyba, tik tiek, kad jau siūnama, jau visos korekcijos atliekamos prieš siuvimą. Tai žodžiu, mes jau taisom prieš siūnant. Aš turiu ten, nežinau, gal virš 50 kostiumų, 3 skirtingų ūgių vyram, ir aš vat, nustatau, su kuriuo jis jaučiasi geriausiai. Ir žiūriu nuo to, pavyzdžiui, švarkas gali būti koks 52, kelnes gali būti 48, ir tada susižymiu ten toj lentelį savo, kur reikia taisimus atlikti. Ir ten pas mane gaunasi kokių 10-15 taisimų visą laiką. Nors aš kaip mokiausi šito vat, verslo, tai sakė, tu nekreip dėmesio, 5 pataisimai nuo standarto ir bus gerai. Nu, aš esu labai preciziška ir aš nu, labai žiūriu ten pusę centimetro ten ar ten ir vat, sužymiu tuos visus pataisimus nuo standarto. Tada renkamės audinį, pavyzdžiui, gali būti švarkas iš vieno audinio, kelnes iš kito audinio, lemenė iš trečio audinio. Gali būti, nu, vat, viską galima miksuoti. Ir tada pasirenka pamušalą prie audinio, sagas net pasirenkam, net popikaklė, kur va čia sukėtrimas irgi man svarbu, irgi pasirenkam, jeigu norisi kažkokio tai va išskirtinumo. Inicialus galim parašyti, nu ir viskas, ir važiuoja į gamybą. Kur jūs siuvo tos kostiumus, ta prasme, jeigu jūs sakot konvejerių, tai Lietuvoje, ne Lietuvoje? Ne, Lietuvoje nėra tokios įmonės, kuriai būtų tai įdomu, nes įmonė daugiausia masinės gamybos, tiek marškinius, tiek kostiumus. Nu, aš dirbu su viena italų firma, kuri siūna Europoje. Tai marškinius vienur, ten kostiumus kitur. Sakėt, mokėtės verslo kostiumų siuvimo, tai jūsų profesija yra būtent siuvėja? Ne, kas visiems turbūt keistai nuskambės, aš baigus ekonomikos fakultetą Vilniaus universitete. Prieš tai mokiausi matematinį klasį, kur buvom tik kelios merginos ir visi kiti vaikinai. Tai pas mane, kas man duoda šitam versle, tas sisteminis mąstymas, man labai va, duoda teisingai susidėliot, matyt priežasties pasiekmės va, tos ryšius ir visą laiką, kaip aš net pasiūnu kostumą, žiūriu, va, ką kitam kartu įsivesti, ką galbūt blogai padariau, ar kas va, netaip sugulė, nes kiekviena detalė susijusi. Jeigu vienur ten paplatini, kitur gali ten būt kažkokie kiti niuansai, dar pasikoreguoju ir kai klientas ateina užsisakyti kan kokį antrą kostiumą, aš paprašau, kad ateitų su prieš tai siūtų ir dar pažiūriu, kas, vat, ką dar galima būtų pataisyti. Matematika, kiek jinai svarbi?
Nu, svarbi taip ir verslė matematika, nu, man ir tas vat, sisteminis vat, vat, tas mąstymas. Kitas matymas. Klausimas, ta prasme, iš esmės, ar siuvėjas Lietuvoje gali uždirbti? Nu, vat, siuvėjo darbas labai nevertinamas ir vat, kaip kiti ateina, kad ir palenkti, nes mes aš ir prie to meitų mežą, prie tos masinės gamybos dar vis tiek nu, turėjo atsirasti šalia ir siuvėjai, kurie dar ir tą meitų mežą būdų siūtą kostiumą koreguoja. Paskui atėjo klientų, kurie nori kažką ir vietoj pasisiūti ar pasitaisyti, ir pas mane atsirado siuvėjai. Nu, ir juos išlaikyti yra sudėtinga. Ar vat, kaip dabar buvo griūtis tų siuvyklų Lietuvoje, ne vienos tokios stambios ir senai veikiančios. Ir klientai ateina vat, ir dažniausiai sako, nu ką čia vat, tik tai vat, nusiūt siūlę, vat, nu kiek čia vat, 10 minučių. Bet kad nusiūt siūlę, prieš tai turi išsardyti, kas turbūt laiko prasme dar daugiau užima laiko, pakeis siūlus mašinoj. Nu, viskas, va, tai susiskaičiuoja laiką ir, nu, vat, mes imam brangiai palyginus, nes kitaip mes neišlaikytume. Nu, gerai, tai brangiai. Brangiai yra sąlyginis dalykas, ta prasme, kiek, pavyzdžiui, kostiumas kainuoja pasisiūti pas MTM siuvėją? Nu, aš skaičiuoju visą laiką su audiniu ir didžioji kaštų dalis yra, nu, audinio kaina, tai galiu pasiūti ir už 4,5 su viskuo jau čia. 100. Jo, su audiniu, su jau pasiūjimu, čia ta žemiausia jau kaina. Mhm. Bet galiu pasiūti ir už 1,5 tūkstančio. Galiu pasiūti turbūt ir už daug daugiau, nes nesenai gavau audinius, kurių metro kaina 750. Paskaičiavus, kad kostiume reikia 3,5 metro. Norėjau klausti, kiek metrų reikia. 3,5, vat jums reiktų daugiau, apie 4. Tai va, ir ten to audinį yra jausta 22 karato aukso siūlų. Tai bet visiems parodau, kad sakau, vat, bet ar tas audinys yra geresnis, nes, kaip sakant, galima ir automobilį, antrą golfą įdėti aukso plūtą į dėtuvę ir turėti brangų golfą? Nu, aš manau, kad jie ten tas katalogos net ir vadinasi koncerto, jis toks labai sceninis, nu, turbūt tik tai palyginus, panešiojus vieną kostiumą, ten už 4,50 ir panešiojus tą labai brangų, galėtų pasakyti skirtumą. Nu, kaip čiapiniai audinį, nu, jaučiasi skirtumas, tik jau vaizdu, švelnumas, nu, jaučiasi. Mhm. Bet ar ant tiek daug geriau, tai aš nežinau, neišbandžiu. Kokį vidutinį užsisako kostiumą pas jumis klientai? 6,50 turbūt. 6,50. Taip, čia bus geras angliškas audinys, neglamžus, visiems sezonam tinkantis, nes audiniai irgi turi sezoniškumą, ruduo žiema, pavasaris vasara. Tai va taip turbūt, bet kai pradė klientam rodint, va, ką tu gali gauti už tuos 4,5 ar 5,5 ir ką tu gali gauti nuo 6,5 ir daugiau, tai visi renkasi brangesnius, nes akivaizdžiai tu, va, ir tos audinius glamžai ir mes dažnai sakau, išėkite lauką, nes sako, noriu rudo, nu, bet tu rudu gal pas mane, aš nežinau, kaip audinių pas mane yra 1000 koks mažiausiai, tai sakau, išeinam į lauką, atsirinkit kelis variantus, išeinam į lauką, dienos šviesoj, sakau, jis atrodys dar kitaip. Dažniausiai iš lauko visi grįžia su sprendimu. Jeigu matau, kad dar abejoja, aš duodu namonės čia katalogus. Kaip sakau, dar nu vat permėgaukit su jais, nu vat dar pasitarkit, dar pagalvokit, nes labai svarbu. Ir to kostiumo galutiniam rezultate ir kliento savijautui, vat aš tą ir per save perėjus, kad tu turi vat tam procese, nu vat, pabūt. Tada tau tas kostiumas bus kitaip jausis ir tau jisai bus mielesnis ir jisai tau atrodys kitaip. Mhm. Kiek moterys yra svarbios šitoj srityje, nes aš kaip suprantu, jūs siūvat tik vyrams? Nu, siūvam ir moterims, bet kai pradėjau šitą verslą, nuvažiavau pas tokius lenkus, kažkada sako, tik nepradėk verslo su moterim, nes jos sako, nu, jos niekada nežino, ko nori, kaip ir aš pati, pavyzdžiui, nori rankinuko nusiperki pėtkelnes ar batus, žinai, ir galvoju, kad tai išspręs tavo kažkokią ten vidinę problemą, bet, nu, neįsprendžia. Su moterim yra sunku, labai sunku, ir aš tik siūnu to, kurios vat, žino, ko nori. Mhm. Ir ko jos nori? Aš gerai atrodyt. Gerai atrodyt. Bet kai žino modelį konkretų, kaip yra išbandę, vat sako, man tas tinka, tas vat su tuo jaučiausi blogai. Jeigu tu eini pas dizaineris, tai jis tau pasakys, vat tas madingas siūnam taip ir jis tau neduos vat labai ten pasireikšt. Aš vat leidžiu pasireikšt ir vat, kad tam procese sudalyvaut nuo pradžios. Ir sakau, vat gal turit kažkokią suknelę, kuri jums tikrai mėla, galim pakeis kažkokias detalės, ar trūksta joje kišenių. Tiesiog naudojam ją kaip lekalą. Gal jos nuilgesnės norisi, pasimam gerą audinį ir nu, atkartojam. Gerai. Kokiom progom žmonės siuvasi kostiumus? Nu dabar vis tiek šitam versle yra sezoniškumas. Tendencijos kokios yra? Tai turbūt vestuvėm vis tiek daugiausia. Tiek vat jaunikiai, tiek jų vat
Antiečių, jeigu reikia bažnyčio lydėti dukra, tai vat, vat, tokių vat, pasitaiko dažniausiai. Nu, verslininkai siūnasi. Advokatai anksčiau buvo didžioji dalis, dabar turbūt nėra ta didžioji dalis. Nu, va taip ir kaip žmonės išspiria, sako, nu, daro tvarką spintui, sako, nu, daug kostiumų, bet nei vienas nenešiojamas, tai gal tu pasisiuk kokį nors kostiumą, žinai. O bet... tai kur advokatai dingo tada? Nu, vat nežinau, kaip sako, kaip ir minėjau, kad sako, nelabai jiem reikia. Ta prasme, neina į teismus? Nu, ten teismuose, tai man tie užsidėdau kasdieniam darbė, turbūt jau vis jų mažiau reikia. Supratau. Dabar pats procesas. Jūs minėjote, kad siuvate asmeninius kostiumus masiniai gamyboje. Taip. Tai kaip tai vyksta pats procesas? Nu, gamybininkai iš manęs gauna lentelę. Kaip sakiau, pavyzdžiui, švarkas 50 su ten 15 pataisimu tam tikrose vietose. Tai iš karto į kompiuterį suveda, kad Jonas su 50 dydžiu, ten minus, ten plius, ten dar kažkas ir jau į gamybą, į sukirpimą jau paleidžia, va tą jau 50 su visais va, pataisimais. Ir jau siūnamas tas, va jau grinai Jonui skirtas švarkas. Taip pat ir su kelniam, taip pat ir su marškiniais. Ir tada jis atkeliavo į Lietuvą atvažiuoja? Jo, tada aš jau susirenku ten didesnę dalį užsakymų ir siunčiuosi į Lietuvą. Tada jau matuojam susiuvėjų šalia, kad tada žiūrim, kas dar blogai. Nes, vat, kaip ir sakiau, prieš laidą, kad pas mane yra tas vat, toks, aš matau, kas blogai. Vat, aš dažnai net nepasidžiaugiu. Aš vat, sakau, tas blogai, ten dar koreguojam. Dažnai klientai to net ir nemato, bet... Vat... Gerai, šioje vietoje turime padaryti pertrauką. Laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su manim apie labai svarbų, turbūt, kiekvieno vyro akcentą, tai yra kostiumą, kalbasi Rūta Žalininkaitė, tavo kostiumas vadovė. Ekonominiai pietus. Sveiki, visi grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš Marius Dubnikovas ir kartu apie įdomiai, apie kostiumus, Rūta Žalininkaitė, tavo kostiumas vadovė. Ir baigiam kalbėti apie tai, kaip jie yra siuvami, bet norėjau paklausti, ar yra vis tik tai sezoniškumai. Vasara, žiema, pavasaris kostiumų madose. Yra sezoniškumai audiniuose, kadangi aš labai labiau nesu mada dirbu vat, su audiniais, tai vat, tiek pat, kiek tų rudens žiemos sezono išleidžiama audinių katalogų, tiek pat išleidžiama ir pavasarių vasarai. Ir daugeliu, kaip sakau, nu va, dabar reikia vasarą išvarką pasisiūti, sako, ne, vasarai man nereikia, vasarą karšta. Bet yra tokių audinių, aš dirbu su labai stipriais audinių gamintojais, Holden Cherry, kurie turi gamybą Škotijoje ir Čilėje. Ir ten tokių audinių yra, kur, pavyzdžiui, čiupinėjai ir matai, kad parašyta vilna, bet vat, ir atrodo kaip linas, bet jis visiškai nesiglamžo, kai kuriuose net į, arba būna, jeigu linas, tai jausta šilko, kas neduoda vat, glamžytis. Nu, šiaip labai labai daug yra pavasarių vasarai, žinai, sakau, jeigu tau nereikia švarko, tai galima lėmenę pasisiūti, irgi atrodo tvarkingai, užsidėjai džinsus, užsidėjai marškinukus, atsiraitoji rankovės, kas man irgi va detalės svarbu, kaip siūnų marškinius, sakau, vat, atsiraitoji rankovės, kaip ir pas mane dabar matot, vat, kitos spalvos ir jis va žaidžia. Jis, sakau, pasiūkit, vat, lėmenę, nugarinę dalį galima irgi daryti kaip iš pamušalo, galima daryti kaip iš audinio ir toks kaip mini švarkelis gaunas ir tu atrodo tvarkingai ir tu gali įti kažkai jau susitikimą, kad ir vasarą. Ir dar vat vasariniuose švarkuose galima nedėti pamušalo, kas irgi vat duoda tą gaivos jausmą. Kiek vyrai drąsūs yra, pavyzdžiui, renkantis tos kostiumus? Nu, žinokit, mano klientai tai jau drąsėja. Pirmą kartą ateina, pavyzdžiui, lydimi ten antros pusės. Renkasi tokį, kaip aš vadinu, be spalvos kokį nors. Bet ir aš, jeigu matau, kad jau pasimetęs, tai sakau, pasibandom su va tokiu, kur visiems gyvenimo atvejam. Kitą kartą jau, pavyzdžiui, ateina vienas. Jis pas mane kitą kartą gali užgaišti tik tai ten 10 minučių, nes aš jau išmatavimus turiu, tik korekcijai pasižiūriu greit. Ir jau jisai pasirenka jau kokį nors lengvai languotą. Trečią kartą, pavyzdžiui, gali ateiti rožinį švarką pasirinkti ir tokias pilkas kelnes su rožiniais langais. Dabar praeitą savaitę turėjau. O atėjo su tikslu pilkam kostiumui. Tai jūs pagamina tokius vyrus grigaičius?
Nu būna, kurie teina, sako, ne, aš tai jau nenoriu būti kaip Jogaila, ar aš nenoriu būti kaip Grigaitis. Bet... Ne, na, aš taip subtiliai, aš ne, nu, taip dar neužaugau. Gerai, kostiumo išorė ar vidus, kas yra svarbiau, ar pamušlas, ar išorinė dalis jums? Nu, aš kai pradėjau dirbti ir kai vat, turėjau tos katalogus pamušalų labai spalvotų, man tai buvo gražu, aš visiems siūliau ir klientam patiko, dabar jau man jau taip jau kaip ir toks kičas, labiau tokius vienspalvius, arba nu, klientai, kurie siūnasi tą vieną kostiumą, jis vat, nori ir kaip aš tą pirmą kartą. Įsidėta kokį spalvotą pamušalą, bet šiaip tai vat, aš už tokius jau klasiką labiau. Mhm. Labiau gal išorė, man patinka vat, sagos skirtingos, kokia kilpelė skirtinga, kokių vat, nusinaičių mes prisiūnam ir šaudinių likučių, vat, ar apmesgų iš kokio nors vat, medvilninio marškininio audinio likučių, vat mes ir... Nacionaliniai elementai, kiek yra svarbu, pavyzdžiui, atsiranda kostiumuose tokias detalės? Nu, atsiranda pas vestuvininkus, vat yra dabar, pavyzdžiui, siūnam... Lemenį ir kelnes, bet ir marškinius, bet marškinių vat, apykaklę daro tik tai tokia nu, vat, stoikutė kaip. Ir ant tos stoikutės užsiūsim jiems specialiai ausą ten kažkokio tai regiono, ten tą jostelį. Ir gal prieki dar, man atrodo, siūsim ant tos plankutės marškinių. Ir ant rankogolių lik vat, vat, kažkur vat, tai pasidėlioja. Esu darius švarkus, kur vietoj vat, standartiškai švarko rankoviai būna 4 kilpelės, tai sakau, darom 3 ir vat, Lietuvos vėliavos spalvom, geltona, žalia, raudona. Mhm. Tai vat tokių esu darius, bet vat, aš kaip pasiūlau, sakau, o gerai, darom. Bet dažniausiai žmonės patys paprašo, ar jūs pasiūlote? Aš pasiūlau, arba būna gal kažkur jau ir pamatė, labai daug ateina pas mane su rekomendacijom, kitų jau draugai siuvesi. Atvažiuoja ir kas dabar vat, keisa šiais metais labai daug pas mane atskrenda, tiesiog atskrenda matuotis. Tai vat, toks vat, pripažinimas atskrenda dabar iš Hiustono lietuviai, bet atskrenda vat, iš Šveicarijos, derinasi lėktuvo bilietus, kad atskrenda susimatuoja ten iš Anglijos daug. Paslaugos Lietuvoje ir užsienyje, ta prasme jos yra Lietuvoje pas mus yra pigesnės tokio? Pigesnės, vat, vienas klientas siuvosi, man atrodo, Olandijoje. Meitų mežą būdų kostiumą ir atnešė mum taisyt, mokėjo 1500. Nu, pasižiūrėjau, nu, pas mane tas kostiumas būtų jam kainavęs, nu, maks 800. Ir dar kas, vat, niekada nenešiotas ir jau sagos ant rankovių, jos tokios švarkas šviesiai melsvas, sagos rudais kraštais ir jau jos nudažė švarko audinį. Mhm. Ir jau tu ten nu, nieko nepadarysi, ten baisu neš net ir valyti, ir ten, kad dar daugiau neįsilietų, didesnių sagų neprisiūsi. Nu, tai va, tas irgi, man toks nepasitaikė dalykas, bet aš irgi nu, negaliu žinot, kokios ten sagos, žinai, kartais pasims gamybininkai, iš kur sagų. Kiek laiko klientai pas jumis išsilaiko, ta prasme, pavyzdžiui, versluose būna, kad klientai laikosi, nežinau, 10-20 metų ir panašiai. Kiek pas kostiumo siuvėja klientai lankosi? Nu, žinok, yra tokių klientų, kuriuos jau, kaip sakau, ir apženijau, ir pakrikšti jo vaikus, ir vaikam jau pradėjau siūti, ten, pavyzdžiui, krikštynom ten. Tikiuosi, nepalaidos. Žinok, vieną atvejį turėjom palaidojom, bet jisai jau atėjo sirgdamas. Užsisakė juodą kostiumą iš tokio jau brangesnio audinio ir pasakė, šitas kostiumas bus mano ir laidotuvėm, su juo ir palaidojo jį, ir jis jau sirgdamas atėjo ir jau sunaus vestuvėm siuvosi, ir vat, bet susidraugavom su visa šeima labai ir su vaikais, jie irgi plaukikai kaip aš, ir su žmona, vat, kai šį palaikom. Dar klausimas. Standartas, nestandartas. Vat pasivėja eina žmonės, kurie jaučiasi nestandartiniai. Aš, pavyzdžiui, pats didelis jaučiuosi ir man reikia kostiumo, kuris atitiktų. Ir parduotuvėje nerasi tokio švarko, su kuriuo dabar vat sėdit, ir kuris yra pas mane siūtas, ir kuris akį traukė. Taip. Ir priderintas prie barzdos. Tai va. Nu, dažnai pas kitus yra klaida, kad sako, vat, aš nestandartinis, man reikia siūti, žinai, bet aš, kaip sakau, standartinių nėra pas mane. Ateina ir modeliai, nu, mažiausiai, aš tikrai rasiu 5 pataisimus nuo standarto, bet nebūtinai tu turi, vat, siūtis dėl to, kad tu esi nestandartinis, bet ir dėl to, kad tu nori, nu, nenori to, ką siūlo tau masinė gamyba, nes gamyba gamina tai, ką nupirks vartotojas, ir pardavėjai užsisako tai, ką irgi nupirks vartotojas, o nereiks iš pardavimo duoti. Gerai, šioje vietoje turime padaryti pertrauką, laida Ekonominė pietus, laida video, aš Marius Dubnikovas ir kartu su manim apie kostiumus ir kostiumų siuvimą. Rūta Žalinikaitė, tavo kostiumas vadovė. Ekonominiai pietus.
Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manima Rūta Žalianekaitė apie kostiumus. Tavo kostiumas vadovė, kuri turi daug patirties apie tai, kaip vyrai turi apsirengti ir kaip turi atrodyti. Tai klausimas, mes per pertrauką diskutavom apie tai, kad pas vyrus dažniausiai vienas petis būna žemesnis. Kuris? Kaip aš sakau, visi vyrai yra kreivi. Dažniausiai tai... Ne, mes patys tiesiausi ir stipriausi esame. Kadangi dirbu su vyrais, nežinau, gal ir moteris kreivos, man vienas medikas sakė, tu čia sako, nekalbėk taip ant mūsų, sako, jūs irgi kreivos. Tai va, grįžtant prie siuvimo, tai dažniausiai būna dešinys petys žemesnis, ko pasiekoje ir rankovių ilgius mes siūnam skirtingus. Aš nežinau, tas žemiau petys dėl to, kad ar nuo kuprinės nešiojimo susiformuoja, ar nuo sėdėjimo neteisingo, nežinau. Bet kaip įdedi petuką, tu klientui arba jį lydinčiam asmenim parodai, kad va, įdėjus petuką į tą dešinį petį, kaip susitvarko ir nugarinė dalis, nes kaip petys žemiau, tai tokia negraži raukšlė eina per visą nugarą. Ir rankovių ilgiai skirtingi ir tada, vat, sakau, vat, lenkiami skirtingai rankovės ir įdedu į vieną petį vat, petuką. Arba vieną petį žeminu ir nededu petuką, nu pagal figūrą žiūri. Mhm. Tai va, tai žodžiu, standartų nėra, vien pagal pečius. Kokį įdomiausią projektą esate darę, jeigu galima išsireikšti projektą, ta prasme, kostiumą? Nu, turbūt man tokį įdomiausią, kur didžiausią iššūkį turiu. Iš to projekto, arba, žinai, kur va, daugiausia streso patiriu, tai va, toks buvo įdomus klientas, kur labai aukštas jaunuolis, nu, nieko ypatingo, tiesiog labai aukštas, ir uždėjus jau aukščiausiam vyrui skirtą kostiumą, jam švarką reikėjo ilgint 5 centimetrais, o rankovės 12 centimetrų. Tada aš jisai išėjo, galvo, nu, ne, negali tai būti, ant tiek skirtumas. Ant savęs pasižiūrėjau, aš dažnai vat, ir atvažiuoja kostiumą ant savęs žiūriu. Nu, ar tikrai taip gali būti? Nu, bet paskui, nu, krepšininko sūnus, jo. Ir jisai vat, tiesiog vaikui net išleistuvėm, šimtadienį nieko neranda džinsus, paskui jam siuvomis tiesiog nieko neranda. Mhm. O brangiausias tada kostiumas? Brangiausias turbūt buvo ne kostiumas, o paltas. Tokia vienai klientai siuvom, kur audinio metras kainavo 630, iš to, kai jau prabangaus vikūnijos audinio. Tai tas paltas kainavo gal 2,5 tūkstančio jai, bet jinai visą žiemą jį atnešiojo, nu tikrai nu, jaučiasi lėtirva tiesiog, kaip sakau, kaip kūdikio odelė, tas audinys. Ir man tai buvo nepatogu pasakyt, kad jis toks brangus, pas mane toks, vat, žinai, kad man brangu, tai aš galvoju, o tėve, kaip čia pasakyt, kad tiek? Jis sako, gerai, okei, kiek man metrų reikia. Audinio brangumas, nuo ko jisai priklauso? Ta prasme, kažkoje sudėtis ar... Taip, nuo sudėties, nuo tos vilnos, nuo to, kur tos oškelės, avelės auginamos. Ir kiek jų yra pasauliniai rinkoje. Va, tos vikūnios yra tik tai dviejose vietose jos auga, kažkur ganosi, žodžiu, jos labai brangios, nukirpinėja tik nuo, kas porą metų, tik ten nuo... Nu, čia kaip čia šitą vietą vadinasi, nuo... Nugara. Nu, nugaros, jo, tik tam tikros vietos, nu, va, tas ir sudaro kainą. Ir šitos vikūnės jau siūna tik tai labai jau prabangus brendai, kurie jau deda savo prabangės etiketės. Nu, ir ten jau paltai kainuoja turbūt po 5 000 mažiausiai. Uh-huh. Lietuvoje mes esame įpratę galvoti apie tai, kad linas yra turbūt tas audinys, kuris mums pridera ir dera su mumis. Kiek jisai yra populiarus? Nu, žinau, kad nepopuliarus, nes vat, dėl to savo glamžumo, nors vat, dabar vėl nesinai gavau tik lino pilną tokią paletę, labai daug, labai platis spalvinė gama, nu, vat, ir kol kas dar vat, nieks, o kai tie sako, o, linas gerai, sako, tai ir turi glamžyti, sako, tai ir parodo tavo vat lygį. Mhm. Uh-huh. Ta prasme, susiglamžęs linas taip, yra mada. Taip, susiglamžęs linus, taip. Suderinamumas tų, kaip sakant, pasiūtų gaminių. Kiek žmonių, pavyzdžiui, siūvasi vieną kostiumą ar derina tarpusavį, ta prasme? Nu, aš ir pati kažkaip skatinu, sakau, vat pasisiūkit dabar vat vieną tą, jeigu jūsų čia pirmas kostiumas, nu mėlyną pasisiūkit. Prie mėlynos laiką derės pilkas. Antrą kostiumą ar tiesiog tik švarką galit pasisiūt pilką. Tada jūs turėsi daugiau variantų. Arba kaip kiti sako, nu vat aš turiu kaip ir dar geras, bet gal čia nelabai geras, kai, nu nežinau, ką čia su juo daryti, ar išmest, ar aš dar galėčiau nešiot. Sakau, atneškit, pasižiūrėsim, gal galim atleist kažkur tai. Gal prie to kostiumo ar to švarko pasiūsim tik tai kelnes, ar ten pilna kostiumo, kad jūs paskui galėsit miksuot. Tai va, yra tokių variantų, esam darę, kur vat, jau vyras ten spraudžiasi tą švarką, nu jam jisai mielas, nežinau, nešioja.
Aš sakau, nu gal, gal sakau, atlaisvinam, padarom tokius kaip kelnėse būna tokie šonuose lampasai smokinguose. Švarkė padarom lampasus. Mhm. Tai uždėjom tas alkūnes, vat, jau nes irgi susidėjėt kažkokios kontrastinės spalvos, įdėjom lampasą per nugarą, pakeitėm sagas, nu, sako, tu nepatikėsi, buvau įmonės renginys, sako, visi klausė, kur pirkau. Tai va čia toks prietvarumo gal irgi. Va čia kitas klausimas, prasme, vyras pas jumis pasisio kostiumą, kas daugiau duoda pagirų, vyrai ar moterys, kai šiandien? Nu, vat, kas man keista, kad, vat, sako, vyrai, sako, tu nepatikėsi, sako, buvau renginys, sako, ir kiek pagirų gavau, sakau, nu ir iš ko, sako, nepatikėsi, iš vyrų. Gerai, alkūnės minėjot. Taip. Tie užsivimai. Taip, užsivimai. Čia yra mada, ar čia yra tokia, kaip pasakyti, jau kaip praplyšo alkūnės, tai reikia užsiūti? Nu, aš vat kaip ir galiu naują siūnant švarką iš karto dėti alkūnės, ten kokios nori spalvos, ten paskui jas paprastai aš man patinka derinti ar kilbelės tada tos spalvos, ar kas susišauktų kažkas. Bet praktika rodo, kad susidėvi daug žemiau, negu vat, standartiškai, gamykliškai padaro alkūnės. Nes vyras sėdasi prie stalo, pasitraukia rankas ir automatiškai, nu, vat, šiek tiek žemiau nusidėvi. Sakau, mm-hmm. nededam alkūnį, jeigu kiti ir nori, vat, to stiliaus. Sakau, panešiokit, pažiūrėsim, kurioje vietoje susidėvės, tada bus vėl po kiek laiko, atnaujinsim tą švarką, pakeisim galbūt ir sagas, parinksim ten tas alkūnių spalvas jūsų norimas ir sakau, vėl turėsit kaip naują švarką. Mm-hmm. Dar turiu tokį klausimą čia užsirašęs, sakykime, kada pirmą kostiumą žmogus pas jumis siūvasi? Koks tai yra vat, to kliento veidas, kuris ateina pirmą kartą ir sako, aš noriu asmeniškai savo kostiumą? Žinau, kad ateina abiturientai, jų nedaug yra, bet turbūt pirmas, vat, kur abiturientai. Ir vat, šiemet tokių abiturientų labai tokių, vat, dažniausiai abiturientai tokie, kur jau prie stiliaus tokie madingi, atėjo išsirinkęs. Bet čia tėčiai jūs atsiunčia ar patys ateina? Nu, tėčiam siūnų ir jau jie ten su manim susitarė, jie ateina, arba su tėčiais ateina. Ir va tokį išsirinko iš naujausios Yves Saint Laurent kolekcijos, kur tokie švarkai jau beveik į paltai, dideli, apykaklės tokios pažemintos, kelnės plačios, velkas į žemę. Sakau, tėčis matė? Sako, nu rodžiau, bet sako, jis to ateis. Nu ir paskui matuojam, tai mes įsiaurinom, siaurinom, trumpinom, nu bet vis tiek toks oversize'as gausis, bet nu, dar čia dar dabaiginės, nes nu ne viską gamykliškai jie padaro, aš sakau, tada to nedarykit kišenį, nedarykit kilpų, nemuškit, mes paskui dar čia dėliosim, kad vat, jau ištemti kito, ko jisai nori. Ir patenkintas? Nu, vat laukiam dar tik tai. Na, supratau. Tvarumas, viena iš temų irgi drabužių labai aktuali, tai yra, kiek mes tvariai naudojame madą ir nešiojame drabužius. Kiek ilgai asmeniškai siūtas kostiumas tempia, sakykime, kiek jisai gali būti dėvimas? Nu, aš visą laiką priklauso, kiek dėvės ir kaip prižiūrėsi, ir jeigu tu vieną jį turėsi ilgai trinsi, tai aš, nu, nežinau, kad nežinau, žinau. Kelis metus, tai jau tikrai. Mhm. Mano vyras turi kostiumus, kurie siūti, kaip tik aš pradėjau šitą verslą, kaip 7 metus. Tai man nuo jų tai tiesiog jau norėčiau pakeisti, bet jie, su jais viskas gerai. Neatsisako. Neatsisako. Sako, čia tau reikia naujo kostiumo, ne man reikia naujo kostiumo. Gerai. Kaip jums vat, nu, laida ekonominiai pietus, vat, nu, apie verslą, apie ekonomiką, kaip jums apskritai kilo mintis atidaryti siuvyklą? Nu, turbūt aš visą gyvenimą, kiek save prisimenu nuo mažens, mes visą laiką vat, su mama eidavom siūdintis pas kaimo siuvėją. Aš gyvenau Kaišiadoryse, Gudienoj ten buvo tokia siuvėja. Ir mes visą laiką eidavom siūdytis iš tų medžiagų, iš kurias gaudom. Nes tais laikais gudžiais tiesiog, atsimenu, mama pirkdavo tai, ką gaudavo. Mano močiutė buvo daržovių parduotuvės pardavėja. O pardavėjos tarp savo blatus turėjo ir ten, vat, žodžiu, ištraukdavo iš po prekystalio kažkokių audinių ir mes laiką kažką siūdavomės. Aš atsimenu, grįždavau iš mokyklos, ten iš antresolių traukdavausi mamos, ten mergautinius, ten kažkokius drabužius, man visą laiką būdavo įdomu. Džinsų savo ten virindavau, išsisiuvinėdavau ten ir megzdavom tais laikais ir megstinius. Nu, va, taip kažkaip visą laiką iš to, ką turi, norėdavau atrodyti kitaip. Ir vat, nu, aš pajaučiau tą vat, gerą jausmą, kad su to vat, tau siūtų drabužiu, tu tiesiog jautiesi kitaip. Ir pas mane, pavyzdžiui, drabužių tikrai nėra daug, bet pas mane jie visi tarpusavį dera. Ir aš niekada nežiūriu, pavyzdžiui, kas madinga, kokia spalva madinga. Aš žiūriu, kas man patinka ir kas dera prie mano turimo sijono, kelnių, batų, žinau,
ar kokia akcija geram audiniu irgi, va, taip ir va, aš. Minėjot spalva, tai vis tik tai kokia mėgstamiausia spalva jūsų? Nu, aš nesenai kažkaip tai supratau, kad mano pavardė, va, tokia graži žalia nekaitė, deranti prie vardo, ir va, pradėjau man mėgti žalią spalvą, ir va, visur stengiuosi kažkaip tos žalios samaninės haki, va, daug pas man yra turbūt. Kalbant apie siuvėjus, Lietuvoj bendruomenė, va, tokia, va, yra kažkokia, kur siuva žmonės ir tarpusavį bendrauja? Nu, ten ir aš irgi Facebook'e užsiregistravęs siuvėjų turgelis, bet ten tokie, nu, ten tokie jau paprastesni visokie jau. Ir audiniai, ir, nu, kaip ir, nesu aš ten, visai nesu aktyvi, tiesiog pasižiūriu, kiek kainuoja, kaip ką, ir pasižiūriu, kad dieve, kaip jūs įmato už savo darbą, kaip jūs nevertina savo darbą. Kodėl? Nu, kad, pavyzdžiui, dabar iškilo klausimas, kiek tu imtum už švarko ir su pamušalu ir kelnių pasiuvimą, ten viena parašė 150, nu, tai kita ir pakomentavo, sako, tai jūs taip nevertinat savo darbo, tai čia sako, 2 savaitės darbo, tu nueini manikiūrą darytis, už valandą moki 30 eurų, nuvažiuoji mašiną plautis, už 2 valandas moki ten 100 eurų. Nu, tai apie ką mes kalbam? Siuvėjas. Na, nežinau, bent man žodis vis laika yra siuvėjas, nesiuvėja. Ypač kostiumų. Ypač kostiumų. Kaip pati matote, kokia yra tendencija, kas kostiumų siuva Lietuvoje? O tie siuvėjai, kurie ir bespauks siūna, tai vyrai siūna šiaip. Bet kadangi aš kaip ir minėjau, aš augus tarp vyrų, man su vyrus laiką būdavo paprasčiau, aiškiau, greičiau pasiekti rezultatą bendravime. Būdavo net situacijų, kai mano klasiokė norėjo mergint toksai vyrukas, sako, man labai sudėtingas jos susiderinti, gal galim per tave susiderinti pasimatymą su jie. Kokie raštai su kostiumu dabar tendencingi? Kas dažniausiai yra užsakoma? Nu, turbūt dažniausiai vienspalvį užsakome. Arba tokį labai lengvai kokį languoti, kur net iš tolo to lango nesimato. Net užsako vat, kokį languotą. Ai, bet čia gal bus languotas, bet sakau, nu, eikite iš toliau. Sakau, tas audinys vienspalvis. Mhm. Ir vat, jeigu tu daug kostiumų turi, tai tu gali tą languotą užsisakinėti. Bet jeigu tu neturi tų kostiumų daug, tai sakau, vat, su tuo languotu jūs fotografuositės ir visur bus su tuo pačiu, nes jisai įsimintinas. Sakau, geriau vis tiek turėt tokius, vat, kai nedaug turi, kad neturėtų vat, labai išraiškingų. Kiek sakytumėt, vyrui reikia kostiumų jo lentynoje ar spintoje? Aš manau, kokių 2 kostiumų, kokių porą švarkų. Tik tai? Nu taip, vat, čia būtų labai gerai, nes daugelis iš vis turi po vieną. Ir tas ten mokyklos laikų koks nors. Ar jaučiasi, pavyzdžiui, mados, kad kažkada man teko bendrauti su vienos įmonės, kuri rengia turbūt didžiąją daugumą Lietuvos vadovų, jisai sakė, kad labai jaučiasi, kai vyrai plonėja ir storėja, tai yra pavasarį labai plonėja, tada renkasi mažesnius dydžius, rudenį jau pavasaros būna atsipalaidavę ir vėl prasideda didesni pardavimai. Oi, nu, kažkaip aš taip nepajaučiu, man atrodo, kaip tik kokį pavasarį, kai užsakinės, sakau, bet gal nesiaurinam labai, nes toj prasidės, sakau, šašlaikų sezonas, tai gal čia bus labai gerai, gal geriau padarom laisvesnį. Ir ta mada dabar tokia nėra priglūdusių kostiumų, tokia laisvesnė. Tai aš tos net nepajaučiu. Ar jaunimo, pavyzdžiui, yra skirtumas? Šiek tiek kalbėjome. Jaunimoje yra oversize'as, vyresniem turbūt nori užsitemti plonesnį kostiumą. Jo, tie senesni, senesni tai yra mano metų, toks advokatą turiu klientą, kuris tikrai daug kostiumų turi, sako, tos plačios, sako, kaip bijau už tos mados, sako, aš sako, manęs su tokiam keliam, sako, tik vakarė ir patvariai, sako, eičiau. Tiesiog pat svarbu labai siuvime pajaust, va, su kuo tu gerai jautiesi. Nes kaip kiti ateina ir klausia, o kas dabar medinga? O tada aš klausiu, o kiek tu turi kostiumų? Ai, nu va, čia pirmas, tai sakau, tu su juo gynysi ant podiumų. Tai tau tiesiog reikia, kad jis būtų tau, nu, ir darbu, ir turbūt kažkiek laisvalaikiu, kad švarką galėtum užsidėti. Kas svarbiau yra, pavyzdžiui, jūsų nuomonė ar kliento nuomonė? Nu, kažkaip, va, tie, kur neapsisprendė, tai vat jie nori, kad aš kažkaip pritemčiau jos, žinai, kaip koučeris, kaip pritemčiau, kas, vat, kad vis tiek jie tą galutinį sprendimą priima. Bet turbūt jau tos, kurios atlydė gyvenimo būdo ir stiliaus vadybininkės, tai čia jų nuomonė svarbiausia.
aišku, vat, minint, vat, būna ateina klientai, kurių jos atlydė, vat, ekspertės, kurios visuose gyvenimo klausimas ekspertės ir kabinasi prie tokių dalykų, kad va čia raukšlė, čia vat taip, bet sako, mes šarvų nesiūnam, čia yra audinys, jis yra minkštas ir ta prasme, raukšlės vis tiek jos bus ir pasižiūriu, vat ir Holivude, kai būna ir vat tie tokie, vat ir kurie labai kostiumuoti ir Bradas Pitas ir vat Behamas ir tu visą laiką tų raukšlių yra ir jie dėl to nekompleksuoja. Kiek svarbu Holivudas? Nu, man kažkaip svarbu, aš pasižiūriu va tokias kaip ir tendencijas pas juos, žinai, ir va irgi aš tokia... Bet jos ateina į Lietuvą tos tendencijos? Ne, va jeigu parodai, pasakai, va švarkė, pavyzdžiui, va vienam darėm, standartiškai dedasi 4 sagos, o jisai pasirinko, nori tokias angliškas rankų darbo sagas, sakau, nedarom. 4, sakau, darom vieną, tokią pačią dydžio kaip priekyje, tokios labai gražios, ten tokios su raštu, kuris iškilus. Sakau, darom čia po vieną rankovėse ir čia darom 2. Ir tos sagos, sakau, kaip paveldimos, jos kaip sąsagos net, nu, labai gražiai išėjo tas švarkas. O istorija, kiek svarbi, pavyzdžiui, istoriniai kostiumai kažkokie yra tokie, iš senų laikų, pavyzdžiui, kopijos daromas kažkokios tai? Nu, atėjo vienas klientas, kur nusipirko, sako, negalėjau nepirkti, sako, moteris nuėjo į Humaną ir po 1,5 valandos, sako, aš pavargau laukti ir aš nuėjau. Ir sako, nu, nepatikėsi, nu, radau 7 eurus, nu, tokį kostiumą, gal galim jį kažkaip perdaryti. Tai kelnių jau mes neperdarėm, nes ten jau tokios big size, tai bet švarka, taip jam perdarėm, jis labai patenkintas, dar apykaklę tokią padarėm, dirbtinio kailio prisegama, nu, tai labai buvo laimingas. Kailis netgi naudojamas kostiume. Taip, ta prasme, iš to tas švarkas toks pailgintas, kaip likt paltukas, kelios, 3 sagos, nu, tai mes, sakom, darom kailį, sako, gerai, pakeitėm sagas, nu, iš toks kaip, vat, pravėsus oram, toks kaip paltukas su prisegamu kailiu. Už 7 eurus, nu, susimokė dar už taisimus. Tada man iš karto kilo klausimas, mes apie kailį pradėjom kalbėti, o medžiotojim kostiumus siuvat? Turiu klientų vyrų, kurie medžioja ir, vat, sako, vat, noriu, vat, tokio, vat, vat, tokio languoto, tokio, vat, angliško, tokio, vat, rudo, vat, tokio, vat. Ir? Ir ėjo, vat, ir dabar su to kostiumus, tai ėjo į valdovų rūmų apdovanojimus, ten toks medikas, kur, vat. Yra ir tokių, ne? Taip. Nes kažkada tai teko domėtis, ar galima tokį kostiumą pasisiūti medžiotojo ir buvo labai didžiulė problema, nes Lietuvoje nelabai kas daug kas sutiko to daryti. Galima, jokių problemų. Ir paltus siūnamės ir... Paltai. Kostiumas, kaip ir aišku, svarbus akcentas, kiek tarpusavį suderinamumas palto ir kostiumo. Man patiko viena tokio kliento, žinai, sako, aš noriu palto, bet lietuviškai žiemai, nes itališkai žiemai, tai paltų, sako, pildos parduotuvės. Bet tu ten nueisi, susimokėsi ten 600, jisai bus plonas, jisai bus dažniausiai, nu, ir tie audiniai nėra tie kokybiški, nes nu, visi nori uždirbti. Nu, tu jeigu galutinė kaina 600, tai visas grandinės perėjus, tai ten nu, nedaug kas ir lieka. Tai aš va, turiu labai kokybiškų paltinių audinių, kur metras kainuoja ir 180, ir kainuoja ir 300, ir 600, ir užsisako tokių. Ir va, šiandien va, atėjo klientas, kupranugario Vilnos, tokį va, išsirinko audinį, kuris ten, kaip aš atsimenu, mano dedukas nešiojo tokį va, iš tokio nesunešiojimo. Kaip atrodo nesunešiojimas paltas? Nu, toks va, kaip va, toks kaip vatinas, toks va, suaustas, toks va, kietas audinys ir šiltas labai. Ar būna, kad kas nors, pavyzdžiui, užsako dovanų kostiumą, kam nors? Oi, užsako daug užsako. Pardavinėjus ir kuponus. Kuponus netgi. Taip. Jau sako, jis niekur neturės kur dingt, sako. Gaus kostiumą, atsibodo man jo atsikalbinėjimai, sako, va, padovanojau kuponą, sako. Bet vis tiek turi ateiti išsimatuoti. Jo, dažniausiai ateina, kaip aš jau duodu tą pusės metų laikotarpį, ateina ten likus savaitę iki to laikotarpio pabaigos. Bet išeina laimingi, sako, negalvoju, kad čia taip greitai ir taip neskausmingai. Gerai. Koks įdomiausias jūsų, pavyzdžiui, kostiumas buvo pasiūtas? Nu, dabar siūnu, man atrodo, labai įdomu tokį labai aktyviai, storai, stambiais, stambiom tokiam juostom. Viena juosta eina mėlynos, tokios pakankamai ryškios spalvos, kita tokios... Rudos spalvos, nu jau žinai, iš karto prie tokio kostiumo jau turi būti net kaip kitiem rodžiau klientam ir sako, ir ne tik ten batai ir visa apranga, bet ir sako, automobilis.
Batai. Kiek svarbu batai prie kostiumo? Nu, kaip ir aš visiems sakau, svarbiausia, kad batai būtų tvarkingi, ten nenuminti ir išvalyti. O sakau, pirkit odos ir kursų akciją. Tuo prasme, kuo pigesniu? Nu, yra odinių, kur nusiperka po 60 eurų, visai normalūs tie batai. Galima ir taip. Taip, taip. Kaip sakant, į vakarėlį, į prezidentūrą galima ir su 60 eurų tai batais. Bet reikia ieškoti, aš, pavyzdžiui, pati labai tam daug sugaištų laiko, bet, nu, ne kiekvienas tam skiria tiek laiko, ir nu, jinai nusiperka brangius. Gerai, mūsų laida eina į pabaigą, paskutinis klausimas, tradicinis, daug pašnekovų sutrinka, kai užduodu šitą klausimą. Kuo kostiumų siuvėja važinėja? Koks automobilis? Aš vaikštau peškom, arba su autobusais važinėjau. Ačiū Jums. Tai laida Ekonominiai pietus, laida vedžiau aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim apie neišvengiamą turbūt kiekvieno žmogaus gyvenimo dalį, tai yra kostiumą, kurį galima nusipirkti parduotuvėje arba galima pasisiūti. Kalbėjau su Rūta Žalinikaite ir jinai yra tavo kostiumas vadovė. Ačiū Rūta, kad atvykai. Pietus.